Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai A. Taigi, ponia A, žiūrėsime jūsų keletą klausimų, kurie jums dabar aktualūs. Jūs norite pradėti prekybą, verslą ir sakote, ar tai tinkamas metas. Na, nuo to pirmojo klausimo ir pradėsime. Kaip kortos mato, ar šiuo metu tinkamas metas jums pradėti? Žinote kaip? Ar tai trūksta kapitalo, ar tai trūksta apsukų tiesiog versle, kad dabar toks yra mažumėlė sąstingis, yra problematiška situacija? Sunku ar tai pirkėjus, ar dar kažką prisišaukti. Ir tai kertasi su tuo, kad jūs norite daugiau, plačiau, giliau, daugiau. O ko tai prasidėjo? Kažkas jūs anksčiau nuliūdino. Kas nuliūdino? Kažkoks sprendimas, pabaiga, nukirtimas, pasirinkimo. Su kuo tai svajonės. Vadinasi, jūs anksčiau turėjote tokią svajonę ir norite ją įgyvendinti. Vis dėlto tai buvo, tai yra, buvo jūsų svajonė. Ką jūs aiškiai suvokite dėl šitų pardavimų? Kad tai jums būtų malonu tai daryti ir kad jums reikėtų viskam tai vadovauti, tai būtų jūsų verslas, kad jums reikėtų labai atidžiai laikyti, kaip sakoma, visas vadžias. Nebijoti konkurencijos, mokėti apsiginti, laikyti savo stilių, savo vagą, savo kažką tai tokio, ko jūs nematote. Jūs nematote, kad bus sunkių momentų, visokie sanduriai ir visokiausi reikalai gali būti. Suprasite tiek ir nešvarių dalykų, ir konkurentų. Ir, žodžiu, jūs tai darydama galite ir vieną gauti, kitą prarasti. Galite tekti kokiais nors aplinkiniais keliais nesažiningais kažką tai daryti. Nematote, kad gali būti sustojimas sąstingis, gali pelno nebūti. Toliau kažkas tai atsinaujina, arba tai su vaikais dar susiję. Kažkokie tai įsipareigojimai. Gali rodyti jūsų asmeninio gyvenimo per sunku įsipareigojimų, nes yra mažas vaikas, pan nulinė korta vaikišką metą. Bet tai gali būti, kad labai atsargiai reikia su šituo irgi verslu, su investicijomis. Gali būti koks nors, per daug investuoti negalite, nes galite ir nukentėti, galite net gauti pinigų, galite bankrutuoti, gali visko čia būti. Todėl nereikėtų per didelę naštą įsidėti. Aš už tai ir atkreipiu, kodėl tokį dėmesį. Nes pati pirmoji korta, paklausiu šito klausimo, iškrenta tokia, kurioje nėra pinigų. Tai yra bankrotas. Tai galima sakyti, iš principo dabar nėra idealiausias laikas vystyti ar ten plėsti. Kaip viskas čia dėliotųsi. Tai yra kažkokia tai pauzė. Tai yra ir griūtis. Tai yra kažkodėl tai rodoma, kad mažumėlė vėliau, ypač, kaip jūs sakote, apranga, mažumėlė vėliau gali pajudėti, bet tai yra ne dabar. Nerekomenduoja kortos investuoti kokias nors didelės pinigų sumas, ten, pavyzdžiui, skolintis ar iš bankų, iš kažkur imti, labai atsargiai. Taip, jūs save matote. Jūs save matote šituose pardavimuose, jūs galvojate, kad tai jūsų šansas, kad tai jums patiktų, kad jums pasiseks, kad jūs galite, kad jums labai tai, tiktų. Tiktų ir patiktų, kaip kiti. Kiti matytų, tačiau jie mano. Kiti matytų, kad jūs stengiatės, darot, reklamuojat, skelbėt ir kad jūs norit labai greitą. Bet kažkas vat iš jūsų gal artimųjų aplinkos suvokia, kad jums gali taip greitai niekas nepasisekti. Beje, gali būti kažkokių tai ir pavyduolių, kurie galvoja, kad būtų gerai, kad jūs nukristumėte į duobę. Dabar
Baimės ir lūkesčiai. Baimė tai pas jūs pilna, ir kom viskas baigsis. Viskas baigsis, kad jūs galite daugumbų į kaktą gauti ir būti, na, su tuo verslu, tokia jau likus pasikausčiusi, su daug nesėkmių. Su daug nesėkmių ir daug patirties. Todėl pagal šitą kortų išdėstymą tikrai nerekomenduočiau skubėti arba investuoti rizikingas didelės sumas. Tai va čia svarbiausia yra. Aš dar padėsiu vieną kortą, kuri parodės, ar, nu va čia yra tokia korta, kuri rodo, kad ypač apranga, grožis, ypač ten moterims kažkam aktualu bus vėliau. Kaip tai išsivystys? Tai bus stabilu vėliau. Šitos idėjos atsisakyti jūs jokių būdų neturėtumėte. Tai bus vėliau, viskas su tuo bus gerai ir stabilu ir jūs tuom pasidžiaugsite. Taip, tai kaip dabar elgtis su šituo verslu? Žinote, stebėti dar visą metų ratą, kaip čia toliau viskas eisis, per ateinančius metus daug labai neinvestuoti, daug apsukų nedaryti. Po truputėlį, todėl kad bus ir sėkmių, ir nesėkmių, ir parduosite, ir neparduosite, ir bus toks, galima sakyti, per metus laiko bus pusę metų, kokį, kur jums bus sėkmingos dienos ar pardavimai, ir pusę metų bus nesėkmingos. Tai turėkite tai omenyje. Nu, yra toliau vyro palaikymas, vyro darbas, vyras uždirba išlaiko. Tai va, kol kas ši su pardavimais yra rodoma taip, kad dabar judėkite lietai, be didelių investicijų apie metus laiko, o po to pasimatys vėl tos kažkokios tai bus permainos, pasimatys ir pamatysite, ar jums toliau jau po metų bus verta jau kažką rimčiau daryti. O dabar ateinančius metus labai niekur nejudam su pardavimais. Minimaliai. Prie to paties dabar noriu kaip palyginimą pažiūrėti jūsų grožio sritį. Jūs sakėte, sustabdėte grožio sritį, vis dėlto pardavimai ar grožis. Pažiūrėsiu, kaipgi būtų su grožio sritim dabar jums judėti. Narodo iš karto moteriškumą labai stiprų, moterišką energiją, bet yra kažkokių tai ir paslapčių, tai susiję. Na, jūs vertinate, vis dar nesat iki galo įvertinusi, kas geriau. Galbūt tai vertinga. Jūs mokytės, jūs kažką tai darėt jau su to, jūs turite žinių dėl to. Jūs galite tame, reiškia, toj srity dalyvauti. Jūs aiškiai suprantate. Jūs aiškiai suprantate, kad jūs nelabai norite. Gal jūs ten buvote, kokių nemalonių situacijų turėjote. Gal jūs su vyru labai daug apie tai kalbėjote. Gal jūsų patarimas vyro yra ten neiti tą sritį. Gal jūs prisibijote kažkokių tai dalykų, kurie buvo praeityje, bijote, kad jie nepasikartotų. Bet kažkokie tai buvo momentai grožio srityje. Ar tai, kas jūs įskaudino, traumavo, išgąsdino? Ko jūs nematote? Ir vėl krenta šeima, vaikai, atsiskyrimas, valdymas. Žinote, jums šiek tiek šeimyninė padėtis trukdo ir vieną, ir kitą sritį vykdyti. Tai vėl lygiai kaip anoj srity, vėl krenta ta pati korta vaikelio korta, krenta ir santokos korta. Krenta ir nutolimas, ir atsiskyrimas, ir valdymas, ir...
toks intervalas, nu žodžiu, problemos ir su vaiku, ir su visų reikalų suderinimu. Kaip jums dėliotusi. Jeigu jūs tą grožio kažką tai tokio informaciją teiktumėt iš namų ir sugebėtumėt tai vykdyti namuose, būdama mama su vaiku, į namus ten kažkur nereiktų, tai kažkur kviesti ar namuose. Nu taip, jeigu namuose tas darbas vyktų, jeigu išvykti, nu, čia jau papildomi rūpeščiai. Suprantate, jeigu būtų kam vaiką žiūrėti, galėtumėt ir išvykti dėl grožio srities kažkur dirbti, galėtumėt ir savo kažkokią tai vietą steigti, galėtumėt į namus kviesti, į namus būtų jums itin patogu kažkokias tai paslaugas dabar teikti. Tai tada būtų viskas gerai. Šiaip rodo neblogas visai perspektyvas. Kaip jūs save matote? Jūs kažko tai prisibijote, jūs galvojate, o kaip čia gudriai viską reikėtų padaryti toj grožio srity. Kaip pasiskelbti, kaip čia, kaip kiti. Artimieji ir kiti mano, kad vis dėlto jums sunkus metas. Kažkaip tai toks jausmas susidaro, kad dauguma artimųjų jūsų tam tikrų idėjų ne iki galo palaiko, arba bent jau jas ne visas. Arba tai sako ne dabar, arba nukelk. Dabar visų viltis ir baimės. Vėlgi, dėl vyro yra kažkokių tai baimių. Ir viltis to pačiu, kad vyras išlaiko, jeigu jums nepasisektų, yra vyras. Ko viskas baigtųsi su grožio sritimi. Su grožio sritimi lygiai taip pat, jeigu jūs įsivaizduojate, kad bus ten taip, taip ir dar kitaip, tai bus tik tai to, ką jūs norite, galite pasiekti 30, maksimum 40%. Tai va, žinote, ir viena, ir kita šita verslo sritis per kitus metus nebus tokia itin pelninga ir sėkminga, kaip jūs norėtumėte. Ar jas reikėtų galbūt derinti abi? Taip būtų gerai, jeigu būtų įmanoma ne vieną pasirinkti sritį, o derinti abi sritis. Tada jau būtų jau šis tas. Bet ar jūs sugebėtumėt? Nesugebėtumėt. Dėl ko? Nu, yra kažkoks tai santykis su griūtis būtų. Jūs tiesiog nespėtumėt visko nulaikyti, varodo. Nebeliktų, jūs nesuderintumėt, rodo, nesuderintumėt. Gal tai yra mažas vaikas, gal tai sunku būtų rasti ir laiko, ir nubėgti prie pardavimų, ir su grožiu dirbti, ir visur. Bet ateičiai, ar ateičiai planuoti tokią taip, iš karto rodo perspektyvas ateičiai. Vėliau mėginkite derinti dvi sritis, kai jau nebebus taip sunku su šeima, su vaikeliu, su gyvenamųjų plotu ir taip toliau. Mėginkite truputėlį iš čia, truputėlį iš čia. Todėl, kad jeigu vienoj srity nebus itin sėkmingas ten mėnuo, sakykime, ir nebus pajamų. Vadinasi, iš kitos srities kažkas nubirs. Jeigu iš tos nebus pajamų, iš tos srities nubirs. Vadinasi, vienu metu turėti keletą pajamų šaltinių būtų idealu. Bet šiuo metu kortos rodo, jūs nesusitvarkytumėt su tuo. Jūs į tai turite šitų idėjų nepamesti ir į tai judėti lietai. Čia ir dabar jūs to nepadarysit ir su to nesusitvarkysit. Negana to vis šalia krenta kažkoks vyriškis, aš galvoju, gal tai yra vis dėlto jūsų vyras, kuris sakys, kad tu jau visai ten ar išporotėjau ir man laiko nebeturi, ir namams laiko nebeturi, ir taip toliau. Suprantate, čia gali vėl sunkumas būti, dar ir santykius galite apsunkinti, todėl tai nereikia desperatiškai taip pultis tą čia galvą. Idėjų jokių būdų neatsisakyti, ateity viskas susidėlios gerai, viskas susidėlios jums taip, kad jūs galėsite derinti ir tą sritį. Va taip, kortos rodo. Dabar, mėla, aš žiūrėsime dėl būsto jūsų įsigijimo. Kur jums geriau būtų įsigyti būstą?
ar sostinėje, ar mažesnėme miestelėje. Rodo, kažkur yra tokių paslapčių, galbūt su kokiais agentais, agentūram atsargiai yra pavandeninės srovės, pasiūlymais. Gerai, žiūrėsime, jeigu Vilniaus mieste jūs įsigyjate. Rodo iš karto ratą, galbūt būtų su važinėjimu kažkokių netai problemų, jeigu jūs įsigyjate kažkur toliau už sostinės, galbūt tas atstumas rodo. Dabar taip, turėkit omenyje, kad įsigyjant Vilniuje, jūsų svajonės irgi mažumėlė yra užaukštintos, jūs norite kažko tokio, ar ten vietos prabangios, ar aukšto, ar namo, ar susisikimo kažko, pas jūs, žinote, kai jūs žiūrite, galbūt tos būstus būtus kažką ten, nu tiesiog jūs tada pasimetate toj gausybėj pasiūlymų ir patys nebežinote, nu, kuris būtų jums sėkmingiausias variantas. Dabar tokioje esate situacijoje. Jūs labai gundotės. Jūs gundotės, bet ir bijote. Gundotės ir bijote. Taip, ką jūs suprantate? Suprantate, kad bus įtempta situacija su tėvų namais. Jūs rodant, tik vairinę kortą vaikai, tėvų namai. Nu, pjaunasi tokie dalykai, suprantate, vaikų ugdymo įstaigos, tėvų namai, važinėjimas ten pas artimuosius kažkur į kitą vietovę, tolimas. Nu, vat visokios sukasi galvoje jums mintis. Norėjau, pasirinkimo klausimas labai ryškiai stoja galvoje. Ko jūs nematote? Jūs nematėte to, kad norint iš... Nu, dar kartą kartuoja kortos tą mintį, kad jūs nematote, kad norint nusipirkti labai prašmatnioj vietoje ir tokioj, kokioj jūs svajojate, vietoj neužtenka pinigų ir galbūt net ir neverta pasikabinti kokias nors didelės paskolas. Toliau, kaip viskas dėliotųsi, kažkoks tai nukirtimas, sprendimas, atitolinimas visko būtų. Atitolinimas dokumentų. Ar tai jūs neįsirinksit, ar būtų kažkokie tai trukdžiai, pauzės, negalėjimas. Vat, norint nusipirkti sostinėje, jūs nenusipirksite iki to termino, kokį jūs svajojate. Viskas užsitęs, kažkokie tai dokumentų tvarkymai įsitęs, ar pasirinkimas jūs užsitęs, ar ten paskolą įimsit, ten negausit, ar netokia, ar netenkins sąlygos, ar nu, kažkas va tokio bus. Ar ten rasit būstą, ten dokumentai bus nesutvarkyti, ar ten bus kokie nors ten priregistruoti žmonės, kuriuos reiks ten sutvarkyti, išregistruoti, ar ten reikės patikrinti, gal koks įkeistas kažkas bus. Nu, vat bus kažkokie vat, dokumentiniai dalykai, kuriuos reikės atidėti, kurie išsitęs. Vat kažkodėl tai išsitęs, ieškant Vilniuje būsto, išsitęs reikalai. O gal, sakau, jūs, čia gal ir su tuo susiję, kad jūs norite kažko prabangaus, o pinigų neužtenka, vertės, kiek jūs turite, neužtenka. Kaip jūs save matote tame mieste? Jūs kažkaip tai nelabai matote save mieste šitam. Toks pojūtis iš kortų susidaro, kad vyras greičiausiai gal ir norėtų čia sostinėje gyventi, o jūs ne. Taip, kaip kiti, kaip vyras mato. Vyras mato save, nes iš karto jisai ir krenta jo korta. Monetų karalius. Vyras save mato sostinėje, jūs save sostinėje nematot. Va čia yra kažkokia tokia va nesusitarimas toj vietoj iki galo. Toliau jūsų baimės ir lūkesčiai. Nu, jūs baimę turite dėl savęs ir taip to pačiu lūkesčiu. Čia jau iškrito ir jūsų korta. Aš sakau, kad tarp jūsų yra konfrontacija. Kom viskas baigsis dėl sostinės, nu va, rodo konfliktą ir vidinį, ir išorinį. Nesusipykite su savo vyru ar artimaisiais dėl to, kokį būstą įsirinkti ar apskritai sostinėje likti ir panašiai. Tai va čia taip yra. Neskubėsite, kažkas tai užsitęs arba nepavyks pirkti sostinėje, arba bent jau tikrai ne tą būstą, kurį jūs norėsite.
pažiūrėsiu dabar situaciją, jeigu jūs pirktumėte ne sostinėje, o, kaip sakote, mažame gimtame miestelėje ir ten gyventi. Būtumėt patenkinta, arba dar krenta kažkokia tai moteris būtų patenkinta, nu galimai ten iš jūsų artimųjų kažkas, pavyzdžiui, jūsų mama. Nu, rodo vyresnį atsiskyrusį žmogų. Jūs norite tame miestelėje pirkti dėl mamos, kad būtumėte šalia arti mamos. Ar jūs suvokiate? Kad bus visiška transformacija. Transformacija ir išvykimas. Ir kad tai reikėtų sumanipuliuoti šitą visą situaciją jums. Nu, greičiausiai jūsų vyras yra prieš. Kol kas matau, kad jums pačiai taip visai būtų naudinga, jums asmeniškai būtų naudinga pirkti ir mažame miestelėje. Dabar ko jūs nematote? Nematote kažkokios slaptos griūties, kažkokios yra problematiški kažkokie dalykai. Ne viskas pildysis ir tam mažame miestelėje, o kas ten atsitiks? Kažkokia našta bus. Turėsite naštą ir kažkokį tai nukrenta kažkoks atvelnės, baimės atsiranda, irgi konfliktai. O čia jūs pati, jūs konfliktuosite su kažkuo, su kuo. Žiūrėkit, kas krenta šalia. Jūs konfliktuosit, paklausiau, su kuo, su savo vyru. Jeigu jūs, bet žinokit, konfliktuosit, nu čia įvairius kiti faktoriai, net ne todėl, jeigu jūs prispaustumėt vyrą pirkti tame mažame miestelėje, jūsų gimtinėje, po to įbarniai prasideda jau visai, nu, ne todėl, kad jūs čia nusipirkote, bet išlenda dar visokie dalykai. Tai gali būti jūsų šeima, tai gali būti jūsų tėtis, tai gali konfliktai būti su jūsų šeima. Papildomi įsipareigojimai, kurių vyras nenorės jūsų vyras nenorės prisijimti. Jums ir pačiai ne viskas taip dėliosis, kaip jūs įsivaizdavote. Nu, žodžiu. Jeigu jūs pirksite mažam savo gimtajam miestelį, būkit pasiruošusi, kad bus didesnė įtampa ir konfliktai su jūsų pačios sutuoktiniu, su jūsų vyru. Viskas dėliosis. Nu, įrengimai, ir vėl kažkas sustos pauzė, kažkokia bus įrengime pauzė. Nesidžiaugsite todėl. Nu iš pradžių mėginsite renginėti, paskui bus ilgas matyti renginėjimo, ten dekoravimo, remonto etapas, kur paskui jau jūs tas įkurtuves galėtumėt švęsti. Ir paskui vėl kažkokia tai baimė, teismai, dokumentai išlenda, popieriai nedabaigti, gal jūs vis tiek kokią paskolą imtumėt. Nu atsiranda vėl baimės, dėl ko čia? Dėl vaiko, dėl perspektyvų, dėl permaino, dėl bankroto, dėl nusivylimo. Jūs pati matot save kaime, matote, jūs galvojate, kad gali važinėti ir vyras, ir jūs galite, kaip vyras mato. Nu, vyras mato jūsų motiną, kad jūs dėl motinos, jisai supranta. Dabar, jis va, imperatorius, motiniška korta iškart krenta, kaip paklausiau, ką vyras masto. Baimės ir lūkesčiai, nu, baimės dėl darbo. Ar tai dėl jūsų darbo, tai dėl vyro darbo. Nu, bijote, kad darbo nepavyks. Nepavyks su darbais mažo miestelį, kom viskas baigsis. Nu, kad reikės vėl viską iš naujo pergalvoti. Teisti šitą situaciją ir keisti viską, pergalvoti, perdėlioti. Žodžiu, ant dušės gulė jums mama. Tėvų namai, jums asmeniškai taip būtų gerai. Vyras jokių būdų nenori ir dėl to po to dar papildomų dalykų atsirastų, dėl ko jūs pradėtumėte pyktis. Tai vis dėl to sprendimas koks, ar jums pirkti tada sostinėje? Nu, žiūrėkite ir vėl. Nu, ne, joks sprendimas nėra geras. Kodėl? Nu, kodėl? Nu, ne
tiks ar pasiūlymai, ar kokios nors ten paskolos sumos tos. Nu ne, nu nebusit patenkinti, nerasit to būsto sostinėje už tą sumą ar toj vietoje ar tokio, kokio jūs norite. Ką jums daryti, ar būtų teisinga kitą metą dar nepirkti? Nu vėl tokia, sakykim, lūžio taškas, konfliktinė situacija, kodėl? Vėl jūs grįžinėjate, ar tai dėl vaikų, ar tai dėl tėvų namų. Žodžiu, jūs žūtbūt norėsite būti tame mažame miestelėje šalia mamos ir viskas. Ir pas jūs, vat, kaip suk, taip kortos nesidėlioja dėl būsto. Ar jums teisinga būtų toliau ten, pavyzdžiui, jeigu dabar nuomojat ir toliau nuomojat? Nu ir irgi ne. Kodėl? Nu, vyras konfliktuoja, nu, reikia pirkti, galbūt jis sako Vilniuje, galbūt reikia užteks mokėti svetimiems ten kokius nors nuomas, reikia už savo būstą mokėti. Ar būtų teisinga nusileisti vyrui ir pirkti Vilniuje? Nu, jeigu jūs galite vardan šeimos ten aukotis, vardan ramybės, tada taip. Kaip jūs jaustumėtės? Nu, mėgintumėt susitaikyti su tuo, bet jums būtų trūkumas. Koks trūkumas? Kažkokių mainų ir finansų ir kažkokio šanso norėtumėt kokio. Nu, vėl gaudote ryšį, kad jo nepamės su darbais, ypač svajonėms savo. Mėginsit tada labai pasinerti į savirealizaciją. Nu, gal visai ir gerai, žinokite. Nu, aš nematau jų, suprantate kaip, ir mamai, ir jums asmeniškai būtų gerai pirkti ten gimtajam miestelį. Būtų gerai. Bet su vyrui nebūtų gerai ir jūsų šeimyniniai santykiai pradėtų labai stipriai braškėti. Jeigu jūs liekat Vilniuje, pirmiausia, reikia labai gerai apgalvoti, kur pirksit, ką pirksit, kad nenusiviltumėt pirkinių, kadangi neįpirksit to, ko labai ten jau norite ir akis geidžia. Ir turėtumėte jau nuryti ir nepriekaištauti vyrui, kad jūs neva čia pasiaukojote ir likote ten sostinė ir taip toliau dėl jo. Va, tai čia turite labai labai rimtai pasverti, todėl, kad nei vienas variantas abiejų maksimaliai netenkina. Ir labiau kortos krypsta į tai, kad jeigu norit savo asmeninės šeimą nors kiek nu, dar stabilę išlaikyti, tada reikėtų nusileisti vyro nuomonėje. Dabar žiūriu dėl vyro darbo. Jeigu mažame miestelėje ar būtų jam perspektyva. Nu, rodo iškart išvykimą, kad jam reikės vykti, kad jam reikės atnaujinimų, reikės vykimų. Ką čia suvokat, kad perspektyvos, galbūt naujų perspektyvų reiktų ieškoti darbo, o darbo kortą. Ko nematote, nu, kad atsiskyrimas, kad toli, kad pasirinkimas naujas turėtų būti. Dėl kelionės, konfliktai, nepasitenkinimas, kaip viskas čia dėliotųsi. Permainos dabar jums, jam kančia, kom viskas baigtųsi. Krenta vėl šitie tėvų namai. Tėvų namai ir pauzė. Kokia čia pauzė susidaryti su tėvų namais? Nebebūtų stabilumo santokoj. Atsirastų kažkokie tai draugai, išgerinimai. Du draugai dar atsiranda. Išgerinėjimai, kažkokie sprendimai, konfliktai. Planai nauji, jūs pradėtumėte sekti savo vyrą, jeigu jisai, ar jisai važinėtų, gal jisai ir važinėtų pradžiai, suprantate, net į sostinę arba pasiliktų ten ir, nu čia vėl, suprantate, nesutarimai, vėl jam atsirastų kažkokia tai platesnė dirba,
ar tai su draugais, pažįstamais pasilikti, ar pas juos nakvoti, ar viešbutį, ar kažkur. Ir nu, tada gaunasi, kuris buvo, va toks be priežiūros, naktį, o kogi nepasinaudoti kokią nors progą. Ir jau prasideda įtarimai ir vėl tai blogina tarpusavę santykius. Todėl jūs pati turite galvoti, kas jums svarbiau, asmeniniai interesai ar vis dėlto bendri šeimininiai interesai. Ir tas interesas yra be galo svarbus. Tai kam jūs prioritetą dedate, va, reiškia tos krypties ir laikykitės. Jeigu jums nėra tokia svarbi santoka ir vyras, tada žiūrėkite taip gerai, kaip geriau jums asmeniškai. Jeigu jūs žūtbūt nenorite padidinti kažkokiu tai įtampu šeimoje, tada sekit pagal vyrą ir pamirškit savo pagrindinius ten esminius norus, kurį jūsų širdis traukia, turėsit kažką aukoti. Dabar jūs dar klausėte dėl savo brolio. Ar broliui verta tęsti santykius su savo drauge? Kažkaip tai yra moteris, kuriai brolio draugė nepatinka. Ar tai lyg ne jūs esate, gal tai jūsų mama. Taip. Aiškiai. Nu, kaip meilužių santykiai. Rodo, kad meilužių santykiai ten yra. Ir aiškiai rodo va čia. Trys kortos, kur reikalingas neštumas. Žūtbūt reikalingas neštumas ir dar 9 mėnesiai. Negana vaiko korta, neštumo korta. Vėl neštumo korta gali būti 9 mėnesių korta. Nu žūtbūt ten toj šeimoje, nu kaip dar ne šeima, bet būtų laikas turėti vaikelį. Dabar ko nematom, nežinom. Kad ten prisibijoma ir kad ten yra, nu kažkaip ten yra jiems patogu. Ir vienam ir kitam yra įpratimas ir patogumas, yra komfortabilu vienam su kitu, geri seksualiniai santykiai, prisitaikymas ir dėl finansų įpratimas toks, kad taip sukasi viskas ratu ir geriau ir blogiau ir geriau ir blogiau ir jiems taip yra gerai. Na, kaip ten viskas toliau dėliosis. Va, jūs mėginsit broliui dar sakyti, kad pervertink brolį, kad čia reikia jums šeimos, kad gal pažiūrėk kitas moteris, gal jūs net mėginsit supažindinti su kažkuo. Jūs reaguojate. Nu, jūs reaguojate arba kad ten reikia vaikų, arba kad ten yra kvaili santykiai. Nu, kaip pats brolis mato. Pats brolis mato palei mirties korto, kad ten jau buvo palaidota viskas, kad ten vėl transformavosi ir vėl iš naujo, kad tai yra pavėluota. Ir gali būti, kaip pats brolis ar nori, jisai nori kažkokio tai šanso su šita matyti moterimi. Nu, žinote, ten pats brolis irgi nieka geris, nes jisai irgi tenai kažką manipuliuoja. Žinote, ten ne viena moteris, ne vien moteris yra kalta, jūsų broliui irgi yra kažkom taip patraukli šitą situaciją. Jei jis labai norėtų šeimos, ta šeima ir būtų, ar su viena, ar su kita moterim, jam pačiam tų įsipareigojimų matyti nereikia. Kokios jūsų brolio yra baimės ir viltis? Nu, baimės, kad nepasiseks, baimės, kad patogumas dings, baimės, kad bus blogiau ten, todėl taip ir tęsia, todėl į naują lygį ir nepereina, kom baigsis jų ten tie santykiai. Nu, viskas priklausys nuo brolio, žiūrėkit, brolio korta išlenda. Nu, šiandien ne jos stichija, bet priklausys nuo... Nebent. Šita moteris užsimanys kažko tai kito ir kitaip ir gali susirasti naują vyriškį. Nu, dar gali būti. Nu, taip, čia rodo šeima kažkokia tai. Nu, laviravimas vėl, bėgu ten. Toks čia susidaro man vaizdas, kad jūsų brolis su ta moterimi, jeigu ir negyvens visą laik toliau kartu, tai jie lyg turės kažkokį tai ryšį. Tai esam kartu, tai susipykom, tai vėl šnekamės ir klausėm, kaip gyveni ir taip toliau. Dabar pažiūrėsiu, kaip jūs sakote,
Jūsų klausimas nuskambėjo taip, kad ar gal ji yra jam skirta. Ar tai yra jam skirta moteris? Ne, kodėl? Nebūtinai. Tai yra patogus seksualinis gyvenimas, nu, tik patogu ir tiek. Nematau jokių nei karminių kortų, nei kokių. Ar jam teisinga būtų susirasti kitą moterį? O, jis gali susirasti, taigi kas jam neleidžia? Taigi kas jam trukdo, kas jam neleidžia? Kokią tik nori jis gali susirasti? Bet kodėl jisai tada nesusiranda ir gyvena su ja? Iš egoistinių paskatų, todėl kad jam yra taip patogu, čia vatinai yra. Jie puikiai kažkaip tai sutarė. Jie kaip kitą kartą, kaip viena atvedviese būna, kaip ir tokie. Nu, patogu tiesiog. Vat jūsų brolis irgi turi egoistinių paskatų. Vat jam vat taip yra patogu su tą moterim. Jam lengva, jam nesunku su tą moterim kažkodėl. Vat kažkaip tai taip. Jie susitarė, jie pripratė. Kodėl jis dar gyvena su ja? Nu ir myli ją, galima sakyti, savotiškai, nors ten rodo ir nervingumas, ir pavydas gali būti, ir susipyksta, ir atrodo jau daug kas sugriauta, nėra ką statyti. Ir paskui kaip ten jie vėl. Ir vėl atsinaujina pas juos viskas. Aha, ir ji vėl jam pati nuostabiausia, ir vėl jie galvoja, kad jie, nu, neva čia yra kaip šeima, ir jie galbūt ateity tą šeimą turės. Ar jie turės? Dabar rodo tai ne, per artimiausių metų ne, ir vos ne dvi mirties kortos, ar tai jiems neišeina, ar neturės, ir kadangi kortas žiūriu ne visam gyvenimui, o čia netolimai ateičiai, tai artimiausių metų nematau to. Ar jisai tai, o pamėginsiu dabar toliau pažiūrėti, ar jisai visą gyvenimą su ta moterim ir bus, nu gudraus, nu jeigu net ir bus su kita, gali būti, kad vėl rašys šitai ir vėl klaus, kaip tu gyveni, nu stebės socialiniuose tinkluose, ar jie bus kartu ar per atstumą, vis tiek tarp jų laikas nuo laiko kažkoks ryšys bus, o gal netgi, pavyzdžiui, gyvendamas su kita, jis vis tiek va, ten mėgins apsilankyti pas ją, mėgins ją pasilaikyti. Tai kodėl jūsų brolis vis dėlto nekuria šeiminių santykių? Nu, nenori naštos, nu iš karto, vat. Nu, nenoriu naštos, nu, noriu plačiau gyventi, noriu linksmai gyventi, noriu paprastai gyventi. Taip kad nekaltinkite tos moters, jeigu jūsų brolis rodytų labai didelę iniciatyvą ir apskritai norėtų šeimos įsipareigojimų vaikų ir taip toliau, tai jisai tai ir turėtų, ar su šita, ar su kita moterimi. Tai yra, žodžiu, jūsų brolio pasirinkimo variantas, jūsų brolio pasirinkimo klausimas. Ir čia yra ne tiek meilės, ne tiek ten kažko, bet kiek patogumo, pripratimo, nu tiesiog palankės patogios aplinkybės yra su to moterimi ir tiek. Ar jums verta, ar teisingai darote, jeigu jūs ten nu, mėginsite pamokslauti? Ne. Nu, nieko jūs nesuderinsite, nieko jūs jam neįrodysite. Net nesivarginkite, užsiimkite savo gyvenimu, savo reikalais, jam neįrodysite, kaip turi būti ir kaip neturi būti. Jis pats savo gyvenimą tvarko ir pats nujaučia, kaip jam reikia, kaip nereikia. Deja taip. Dabar dar vienas klausimas pas jūs buvo dėl tėčio. Iš praeities, ar tėvas klausite nešė pinigus į banką už namą, ar jisai meluoja? Taigi, ar jisai nešė tos pinigus? Žinote, yra dvi gudravo, nenešė, ar buvo situacija, kai jisai nešė. Jis ieškojo ryšių, važiavo. Yra taip, gal vieną kitą kartą, gal jisai ir nešė, bet daugumoj atveju jūsų tėtis melavo, kad nešė į banką pinigus ir yra ir čia gudravimo atvejis, kad jisai tų pinigų neatidavė, nedavežė, nenuvežė arba ne visus kartus davė. Jisai gali sakyti, aš vežiau, aš daviau. Gal reikėjo ten, nu, kažkaip pavyzdį, nežinau, aš čia smulkmenų, bet
jeigu jam reikėjo ten 10 kartų tos pinigus nuvežti ir įduoti ar ten pervesti tam bankui, tai gal jisai ten, pavyzdžiui, 2-3 kartus ir nuvežė. Todėl jis šiandien iššaukė, taip, aš vežiau, bet dvigubai daugiau kartų jisai nenuvežė, nepadavė tų pinigų. Tai va tame ir yra esmė, kad jisai užsikabinęs už to keletos kartų, 1, 2, 3, kai jisai tos pinigus tikrai nuvežė, jisai iššaukė, kad aš nuvežiau. Bet daugeliu atveju jisai nenuvežė. Jeigu tai buvo vienetinis atvejis, kad jisai vežė tus pinigus, tai yra taip, kad jisai įdavė arba ne visus, arba tada labiau kortos rodo į tai, kad jis melavo ir jisai tų pinigų bankui nepateikė. Dabar, ar yra šansas, kad jūsų tėtis nebegers? Ar yra šansas, kad jūsų... Labai sunkus jau tas šansas. Vienintelis galbūt ir yra tas šansas, kad nebegers, jeigu kažkas tai visiškai jo gyvenime sugrius, bus kokia nors lyga, katastrofa, jisai kažkur ten gali nuvirsti, nukristi.